Sveiki, čia laida Pagauk politiką. Su jumis sveikinuosi aš, Greta Klimkaitė, ir politologė Rima Urbonaitė. Sveika. Labai, Greta. Kalbiname politikus, kurie nori patekti į Seimą. Seimo rinkimai vyks spalio 13 dieną, tad visai neužilgo. Na, o šiandien laidos svečias yra Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos sąrašo lyderis Aurelijus Veryga. Sveiki. Sveiki. Dabar iš karto kalbam apie Seimo rinkimus. Jūs esate sąrašo lyderis, įrašytas pirmuoju numeriu, bet jūs visai neseniai patekote ir į Europos parlamentą, esate europarlamentaras, naujos pareigos, ir jūs neslepėt jau ir sakot, kad grįšit tik tuo atveju, jeigu valstiečiai formuos vyriausybę, jeigu jums būtų siūlomas premjero postas. Tai kiek iš vis yra tos tikimybės, kad jūs būsit Seime, ar čia labiau, kad kaip žinomas veidas, kaip buvęs ministras, vedat partiją į rinkimus, bet jūsų nelabai ten matys Seime kas nors? Tai, kaip jūs teisingai ir paminėjot, neslepiamės, kokiu atveju aš grįžčiau į Lietuvą. Kaip jūs sakot, kiek tikimybės yra, turbūt be rinkimų mes ir nesužinosim. Ir spėliojam, prognozuojam visi, galvojam, kokie čia tie variantai, kaip galėtų dėliotis, bet ruoštis vis tiek turim. Tai turėjom ir šešėlinę vyriausybę veikusią visą kadenciją, ir ministrus turėjom, ir šešėlinį premjerą. Žodžiu, dėliojomės jau ir galima kabinetais, nebūtinai, aišku, būtų absoliučiai toks, koks yra, bet ruošiamės, nu, tai irgi yra vienas iš pasiruošimo elementų, o turbūt kiekviena politinė partija, nu, kaip jūs sakot, ir veidus turbūt ryškiausius stato į priekį, nu, kas įsivaizduoja, kas galbūt geriau galėtų ar programą paaiškinti, nes tikslas yra ir ją pristatyti, ir pritraukti rinkėją, tai, nu, turbūt visi stengiasi daryti tą patį, čia mes nesam unikalai. O jūs nemanot, kad kaip tik nepritrauksit rinkėjų, dalį atbaidysit, ypatingai, kai dabar matom reitinguose prognozes, kad socialdemokratams sėkmė turėtų nusišypsoti per šiuos rinkimus, ir tada žmonės įsivertins, kad gal čia Veryga tos vyriausybės neformuos, tai jos Seime nebus, ką iš vis tada ir balsuot už valstiečius. Nežinau, ar žmonės taip galvoja. Šiaip, aišku, yra politikoje daug, turbūt čia gerbiama Rima pasakys, yra daug to balsavimo už žmonės, kas turbūt yra žmogiškai suprantama, nors partijos yra ne tik apie žmonės, jos yra apie programas, apie kažkokius tikslus, apie tam tikrą ideologiją, tai kažkaip norėtųsi tikėtis, kad nėra čia tik tai kažkoks Verygos ar ten dar kažkokio žmogaus klausimas, kad visgi tai yra apie tam tikrą požiūrį į valstybę, į jos valdymą, ir kad žmonės, nu, negalvoja taip, sakykim, paprastai, banaliai. Nors aš sakau, puikiai suprantu, kad yra tokių, kurie balsuoja už politiką asmeniškai, sako, va, tik dėl tavęs ir panašiai. Ir aš galvoju, kad čia gal nėra pats geriausias variantas, visgi geriau, kai žmonės galvoja apie tai, koks yra politinės jėgos požiūris į tam tikrus dalykus, pagal tai renkasi, nes, nu, tarkim, jeigu aš vienas tik patekčiau į Seimą, valstiečiai yra turėję tokią situaciją, kai tuomet Rima Baškienė buvo vienintelė atstovė Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos, nu, tai puikiai suprantam, kad kas, kad yra gal patinkantis žmogus, bet vienas žmogus Seime jisai padaryti nieko negali. Tai yra svarbu, kad kuo daugiau žmonių patektų ir galėtų formuoti daugumą. Aš gal kažkiek dar noriu pakreipti tą būtent ir klausimą, nes žmonės tikėtina ir jums duos pirmumo balsus. Duos ir Vilijai Blinkevičiūtei, na, čia nėra jūsų vienetinis atvejai šituose rinkimuose. Tikrai mes matome europarlamentarus dalyvaujančius ir Seimo rinkimuose. Tai yra balsuos būtent ne tik už partiją, bet akivaizdu balsuos ir už jus, nes nebereikalo jūs esate šiandien tas sąrašo vedlys. Ar nemanote, kad šitas būtent žaidimas šiek tiek tampa, na, pasakyčiau, destruktyvus ir kenkia tai politiniai sistemai dėl to, kad, na, kaip be būtų, tie pirmumo balsai, kuriuos jūs gausite, aš nebejoju, kad jūs juos gausite, jums netapus premjeru, bet ir netapus ir Seimo nariu, na, kas atrodo gali nutikti, šiek tiek yra tarsi išmetami. Nėra šitos problemos. Nes man jinai atrodo, kad yra, dėl to, kad va, čia atrodo, va, balsuokit, bet žiūrėkit, na,
dėja šitie jūsų balsai gali netapti realybę ir jūsų man suteiktas pasitikėjimo kreditas, jis nebus realizuotas. Gal šiek tiek to ir yra, kaip jūs sakot, bet čia turbūt yra ta pati dilema, kaip ir balsavimas, nu, pavyzdžiui, už partijos, kurios tikėtina neperžengs 5% ne, kartelės. Bet čia tai jau jūs peržengsit galbūt. Ne, tai aš tikiuos, kad mes peržengsim. Na, aišku, jungtinis sąrašas reikia 7% taip. Tai, nu, bet žmonės vis tiek renkasi dėl tam tikrų priežasčių balsuoti, nors gal supranta, kad kažko ir neįvyks. Mano atveju, mes kaip mes ir pradėjom pradžioj, teisingai paminėjot, mes neslepiam, nebandom žaisti čia kažkokio žaidimo, pasakyt, kad aš tikrai tik pateksiu į Seimą ir grįšiu, sakom, kad yra tam tikros sąlygos ir žmonės balsuodami, jie turėdami informaciją, jie sprendžia. Jie yra tas, kas sprendžia. Kitaip tariant, jūs galvojate, kad jie turi informaciją ir dėl to gali apsispręsti. Aš manau, kad taip, žmonės yra... Nu, aš tikiu, kad protingi sąmoningi jie padarys tokį sprendimą, gerai. Kokį matys teisingiausia. Tai jeigu čia nėra jūsų unikali situacija, tai aš norėčiau paklausti apie unikalią situaciją partijos, nes jūs turite turbūt vieninteliai šiandien partijos pirmininką, kuris ne tik tai, kad neina jokių jau pareigų politinių, turiu galvoje, nedalyvavo Europos parlamento rinkimuose, savivaldos rinkimuose dalyvavo, bet irgi mandato atsisakė, kaip ir prieš tai Seimo rinkimuose. Kitaip tariant, jis neturi politinių pareigų, bet jis yra partijos pirmininkas. Jūs dar sakėte, kad jis buvo ir šešėlinis premjeras, bet ne šešėliniu premjeru jis tapti irgi kažkodėl nenori. Ir jis savo paaiškinimuose sako, kad viskas čia gerai, nes aš vadovauju štabui, priimu visus sprendimus ir čia nebus kažkokio interesų galbūt supainiojimo. Bet ar jums neatrodo šita situacija gana keista ir netgi, sakyčiau, nemaksimaliai skaidri dėl to, kad mes visiškai negalime stebėti žmogaus, negalime matyti jo netgi deklaracijų įvairiausių. Kuris vadovauja partijai? Taip, jūs ne pirma šitą klausimą klausėt. Ir, jis natūraliai ir, kyla, taip. Tai suprantu, ir dažnu atveju yra ir tas pasakymas toks apie vairavimą nuo galinės sėdynės ir taip toliau. Tai aš gal ne visai su to sutikčiau, todėl kad partijos pirmininkas nėra taip, kad jis nedalyvauja politikoje. Jisai... dalyvauja ir diskusijose, eina, komentuoja, rašo, komunikuoja. Bet čia esminis momentas, kad jis rinkimuose nedalyvauja. Aš suprantu, bet... Žmonės nesuteikia jam mandato. Suprantu, bet tai yra jo apsisprendimas. Nu, vėlgi, partijos kolegų apsisprendimas yra, kad jis yra tinkamas pirmininkas. Nu, taip yra, žmonės jo pasitiki, kaip jisai vadovauja partijai. Tai, kad jis nenori dalyvauti kažkur tiesioginiuose rinkimuose, argi gali žmogų paimti ir priverst. Tai jisai nesišalina apskritai politikos, o mes jau čia kalbėjom ir apie šešėlinę vyriausybę. Tai yra tiek, kiek jisai matyt mato savo galimybės dalyvauti, tai ten irgi yra vieša. Nu, aš nežinau, tiesą sakant, dėl tų deklaracijų, kiek ten partijų pirmininkam reikia, nereikia, man atrodo... Bet dabar, aišku, kai, pavyzdžiui, yra sąrašai, mes einame per visus ir žiūrime, tai aš, pavyzdžiui, galbūt dar vteko atskirai puslapyje kažkur būtų, bet kai... Nesiginčiusi, žinokit, nežinau, nenoriu prišnekėti kažko... Bet sutikit su tuo, kad tai yra žmogus daugiau vis tiek šešėlyje, nes tu balsavimų nebematysi, nes nebus Seime ir viso kito. Tai jis balsavimuose nedalyvaus, tai jūs jų ir nematysit... Taip. Nes jų tiesiog nebus, tai balsuos kolegos, kurie bus Seime, tai tie balsavimai, jeigu bus vieši, galų gale partijos pirmininkas jis aktyviai dalyvauja ir frakcijos posėdžiuose atvažiuoja, bendrauja su kolegom, nu tai yra pasirinktas jo tiesiog toks veikimo būdas. Man atrodo, yra baisiau, kada žmonės vadovauja, kurio apskritai niekur nesimato. Nu, vadovauja arba kažkokius ten, žinot, savo rezgą reikalus, ten patarimus duoda, kurių politikoje iki šiaip net nėra matyti, jie nei partijų pirmininkai, tie vadinami pilkiai kardinolai, kurie tai ten... Tai suprantam, bet turbūt čia pakankamai yra visiškai žmogus, naujas modelis, nes mes kol kas neturėjom turbūt visiškai jau tokių...
tokio varianto ir dėl to aš ir klausiu, ar tai, tai nėra pačiai jau ir partijai įdinga, nes būtent atrodo, kad žmogus yra kažkur... Nu, pamatysim, žinot, per rinkimus pamatysim, kiek tas, kiek tas, vėlgi čia sunku įvertinti yra tą konkrečiai elementą, ar ne, nes nu, turbūt ne tik tai tai lems rezultatus, bet kažkokią matyt, kažkokį vertinimą rinkėjas pasakys, bet šiaip aš manau, kad jisai pakankamai aktyviai ir viešai dalyvauja politinėse diskusijose, komentuoja, tai aš manau, kad tas požiūris jo, nu, į daugybę dalykų, kurie turbūt visuomenė yra kritiškai svarbus. Bet žinot, atrodo ir labai patogu, tu gali dalyvauti politikoje, valstybės valdyme, sėkmės atveju rinkimuose, kai pats net nedalyvavai, už tave žmonės konkrečiai net neturėjo galimybės balsuoti ir sau netrukdomas užsiimi verslais, būni verslininkas, bet ir turi įtaką politikoje, kaip pono Karbauskio atveju. Aš nežinau, ar yra blogai užsiimti verslais, tai žiūrėkit, rasit turbūt Seime ne vieną žmogų, kuris turi verslą, tuos verslus deklaruoja, nu tai ir pono Karbauskio verslaigi yra žinomi, jie nėra kažkokie slapti. Bet tiesiog ir... labai jam patogu taip yra. Tu turi įtaką ir politikoje, bet esi verslininkas. Nežinau, ar tai yra labai patogu, aš į svetimą kailį neįlindęs negaliu. Žinot, o jums pačiam kaip atrodo, aš jau taip jau bandysiu rezimuoti tą temą. Ramūnas Karbauskis yra labiau politikas ar verslininkas? Jo atsakymą aš girdėjau, bet kaip jums atrodo? Nu, vat įdomu, koks buvo jo atsakymas. Vat dabar, vat nežinote. Aš sakyčiau, kad 50-50. Jis yra tikrai geras strategas, jisai labai domisi politiką, jo yra labai nu, giliai, sakykime, lindęs, bet jis ir sėkmingas yra verslininkas, jam gerai sekasi. Tai išduosiu paslaptį, jokia čia paslaptis, nes viešai tai sakė, kad tai yra labiau politikas nei verslininkas, o jūs 50-50, bet pasirinkot saugų variantą atsakyti. Gerai. Gerai. Taip, dėkoju, dabar trumpa pertrauka, po jos pratęsime laidą. Grįžtame po reklamos ir tęsiame laidą Pagauk politiką su Aurelijumi Veryga. Ir dabar, ponė Veryga, valstiečiai ir žalieji rinkimuose dalyvauja kartu su Igno Vėgėlės komanda. Ir visi puikiai atsimena, kaip išpopuliarėjo ponas Vėgėlė, kritiškai pasisakydamas tiek dėl koronaviruso valdymo, kvestionuodamas įvairius dalykus susijusius su COVID-u vakcinomis, ribojimais ir panašiai. Kaip jūs pats jaučiatės su Ignu Vėgėle kartu dabar dalyvaudamas rinkimuose, nes jūs pats buvote sveikatos ministras ir ėmėtės pandemijos valdymo? Ir skiepijimą beje planavote ir man atrodo jūsų ir vyriausybė kalbėjo apie 70% populiacijos paskiepijimą kaip tam tikrą tikslą siekiant suvaldyti pandemiją ir netrodo, kad ką Greta minėjo tie Vėgėlės veiksmai, paskui jau ne jūsų vyriausybei, bet kitai vyriausybei tikrai nepalengvino tos užduoties pasiekti 70% populiacijos pasiskiepijimą. Ne, ar nėra tokios dilemos, pavadinsiu taip jums? Ne, nėra dilemos. Aišku, jeigu aš būčiau veikiantis toj pozicijai, kuri yra kritikuojama, tai nu, mes visi esam žmonės. Tai ar kam nors patinka, kai tave kritikuoja, tai turbūt niekam nepatinka žmogiškai. Bet jeigu dabar mes atsisuktumėm ir pažiūrėtumėm atgal į visą tą situaciją, po to, kai viskas pasibaigė, visi būna labai protingi nu, nuspręst, pasakyt, kaip turėjo ar neturėjo būti. Toj situacijoje, kada tu sprendi daug dalykų nežinodamas, natūralu, kad pridarai įvairiausių ir klaidų, ir aš savo klaidų neneigiu, aš manau, kad ir mūsų vyriausybė pridarė įvairiausių klaidų, kurių va, dabar, jeigu kartuotų situaciją, mes nedarytumėm, vakcinacijos mes jau nespėjom nei suplanuoti, nei pradėti, nes vyriausybė spėjo tik tai rezervuoti vakcinas. Taip, pagal bet jau jūs kalbėjot, ką pirkti, iš ko pirkti, jo, bet kaip dalyvauti ten buvo, europiniam žinokit, pirkime. Labai, labai menkas, nu, kaip pasakyti, labai toks paprastas pasirinkimas. Kadangi nebuvo nei vienos dar patvirtintos kaip saugios ir efektyvos, nebuvo nei vienos tyrimai pasibaigę, tai
galėjai nebent, aš nežinau, pagal ką mest kauliukus, nuspręst ką imt. Nuo vyriausybės darbo pradžios, kai prisiekė ministrai, iki pirmosios vakcinos atvežimo į Lietuvą, man atrodo, buvo praėjusios 2 savaitės. Tai sutikim su tuo, tos 2 savaitės nėra per ką čia visi viską suplanavo, nusipirko ir atsivežė. Tai vadinasi, negalime sakyti, kad ta vyriausybė naujoji viską paėmė ir sutvarkė. Tai vis tiek buvo testiniai tam tikri darbai. Ja, vakcinacijos pats procesas jau nebuvo, sakau, mūsų planuotas ir manau, kad čia ir buvo padaryta ta didžioji klaida, tarp kitko jinai ne tik Lietuvoje buvo padaryta. Taip, lakot, jūs neplanavo to naujoji vyriausybė per 2 savaitės, suplanavo ir atsivežė? Ne, žiūrėkit, prisiminkit, pradžioj vakcinų buvo labai nedaug, taip, ten buvo taip, netgi istorijų tokių, kad ten kažką beilės paskiepijo, ten vos nei iki teismų. Bet ar tikrai galėjo taip staigiai suplanuoti? Mūsų buvo tik tai užsakymas, iš esmės, nu, rezervacija pačių vakcinų. Rezervacija be abejo, tai čia buvo mūsų vyriausybės padaryta, nežinant dar kiek apskritai tų vakcinų atvažiuos. Taip, bet klausimas turbūt yra ne tai, kad ar jūs kažką gerai ar blogai padarėte, klausimas. Dėl kritikos. Dėl to, kad jūs dabar vienoje komandoje su tais, kurie, na, pavadinkime taip tiesiai šviesiai, tikrai nespartino vakcinacijos, o veikiau priešingai. Jo, bet žiūrėkit, ką jie kritikavo. Aš gal neprisimenu visų ten detalių apie Igno Vėgėlės kalbą, bet jis daug kalbėjo apie žmogaus teisės. Jis kalbėjo apie prievartinį skiepijimą. Apie tam tikrus prievartinius dalykus. Ir šiandien, sakau, mes turim problemą ne tik Lietuvoje. Mes matom didžiulį nepasitikėjimą, nu, augantį, sakykime, nepasitikėjimą vakcinom. Matom krentančias vakcinacijos apimtis ten, kur... Jau mes ir anksčiau turėjom bėdų, matėm, kad yra negerai, o dabar tas kritimas jau yra, nu, dar didesnis. Tai reiškia, nebuvo visgi pagalvota apie tai, kokioj būklėje jau yra visuomenė. Ir čia vėl labai greit viskas susimiršta. Atsimenat, pirma banga, kai buvo visuomenė, buvo labai mobilizavusis. Ir čia nebuvo, nu, tik tai, sakykime, kažkoks valdžios nuopelnas. Šiaip žmonės labai... Ir medikam padėjo, ir dainas dainavo, ir piragus nešė, ir ten viens kitam talkino, žodžiu, ir maistą nešiojo, ir po to visuomenė tam tikrą prasme perdegė. Jinai perdegė, pavargo, nu, vat buvo toks ir terminas, tas vadinamas covidinis nuovargis. Ir jau, kai prasidėjo antra banga, mūsų vyriausybė jau stengiasi nebeįvedinėtų tokių labai didelių apribojimų, ten buvo pagal savivaldybės bandama tam tikrus karantinus ar priemonės įvedinėti nebe tokius masyvius, nes jau jautėsi, kad visuomenė nebėra tas, taip, tas elementas, kuris bendradarbiauja. Bet vėlgi, ir to nejusti, tai reiškia perspausti ir padaryti dalykus, kurie ilgoj perspektyvai panašu, kad pridarys... daug žalos, nes tas nepasitikėjimas... O jums neatrodo, kad Vėgėlė prisidėjo prie to skaldimo, prie įtampų visuomenėje, nes tuo metu mes matėme tikrai tokią dramą ir kas advokatų bendruomenėje vyko po Vėgėlės kalbos. Nežinau, žinokit, ar čia reikėtų dėl to kaltinti Vėgėlę, dėl to, kad jis kažką pakritikavo, aš manau, kad kaltas yra tas, kuris nekreipia dėmesio į visuomenės nuotaikas ir į tai, kas tuo metu žmonėm atrodo svarbu. Juk jeigu tai būtų buvę nesvarbu visuomenė ir Vėgėlė būtų tiesiog paskaitęs tą kalbą ir tai niekam nerezonuotų apskritai su kažkokiom nuotaikom, nu, tai turbūt nieks apskritai nebūtų ir vykę, niekam čia nebūtų buvę įdomu. Tai aiškiai, visuomenės nuotaikos tuo metu buvo tokios ir žmonės jau tada darė, nu, kvailiojo krėtę nesąmonės. Atsimena, ten buvo ir peršautas apsaugos darbuotojas parduotuviai. Nu, visko buvo. Tai reiškia, įtampa buvo didelė. Ir reikėjo šiaip į ją reaguoti. Kas buvo vietoj to padaryta? Buvo nusipirkta kažkokia fotosesija su braškiam, o realios komunikacijos kampanijos, taigi ne, komunikacijos net ir, kampanijos, net tai ir sutinkam, nebuvo nupirkta. Nebuvo. Taip, bet čia taip. Apie tai ir yra. Dar viena didelė klaida, kuri buvo padaryta, tai laikyti žmonės kvailiais ir neigti dalykus, kurie realiai yra. Vakcina nėra šiaip vanduo. Yra aktyvus biologinis daiktas, kurį suleidus žmogui, daliai žmonių kažkas turėtų įvykti tokio, ko tu negali prognozuoti, ypatingai su nauju daiktu. Neigti tą, nu, yra tiesiog papilti ugnies į sąmokslo teorijas, nes kiekvienoj sąmokslo teorijoje yra dalis teisybės, ar ne?
Tai žmonės nueina, pasiskaito kokią publikaciją, net anotaciją vakcinos paimi paskaitai ir ten rasi. Žiūrėkite, mes ką girdim iš jūsų, jum iš esmės viskas tinka, ką kalbėdavo. Ne viskas tinka ir dėl kai kurių dalykų aš galėčiau ginčytis ir aš manau, kad mes ir pasiginčiasim tiek su Ignu, tiek su Žydrūnu Savicku, tiek mes su Dainium Kepeniu kolega pasiginčiam. Nu nėra taip, kad mes visur apie viską sutariam ir pritariam, bet jūs man parodykit, kur yra, kur žmonės apie viską visada sutaria. Tai man atrodo, kad taip tiesiog nebūna. Gerai, keliaukime dar prie vieno klausimo. Jūsų partijos sąraše, na tame jungtinėme sąraše, bet jis vis tiek yra valstiečių partijos vardu, yra net trys merai. Tai yra Tubis, Galaguzas ir Varaška. Taip. Ir jie išrinkti tik taip prieš pusantrų metų tiesioginiuose mero rinkimuose. Galite paaiškinti šitų sprendimų logiką? Čia irgi jūsų partija nėra vienintelė tokia, bet aš prisipažinsiu, man šitą logiką kelia klausimų. Tai galite paaiškinti, kodėl merai dalyvauja Seimo rinkimuose, nors dar prieš pusantrų metų norėjo ir sutiko rinkėjų valia dirbti ketverius metus savivaldoje? Nu, reikėtų turbūt klausti merų, kodėl jie sutiko, bet sąrašą tai sudarinėja partijos pirmininkas ir, manau, ir nebe jūsų žinios. Nu, ar be jūsų žinios? Čia taip pasakė partijos pirmininkas, aš manau, kad žmonės... Nes jis pasakė, kad jisai labai dirba prie sąrašo sudaromo. Manau, kad žmonės sudaromo. Pirmiausiai tai išreiškia tam tikrą norą, valią, sutikimą, nes jeigu žmogus nenorėtų, tai vat kaip ir partijos pirmininkas, nepriversi jo turbūt būt kokiam nors sąraše. Tai, kad merai sutinka būti, jie matyt mato prioritetą nacionaliniai politikoj ir ko gero, kad mato ten daugiau savo kaip politikų galimybių išspręsti kažkokius klausimus, kuriuos jie mato net ir toj pačioj savivaldoj, nes daug yra dalykų susiję su nacionalinė politika, tai tiek švietime, tiek ten kažkokiuose regioniniuose klausimuose ir matyt... Nu, vėlgi, bet ar tikrai, politikas negali pasirinkti... Ar žinot, tikrai taip yra dėl to, kad jeigu tu labai norėtum į Seimą, tu savo savivaldybėje eitum vienmandatėje apygardoje, o šitie merai vienmandatėje apygardoje neina ir dar pridėsiu, kad pavyzdžiui, Varaška sako iš karto, jeigu rinkėjai man suteiks pasitikėjimą ir aš gausiu Seimo mandatą, aš jiems pasakysiu ačiū ir aš Seimo mandato neimsiu. Jis tiesių tekstų sako, kad jis sutiktų eiti į ministrus. Mhm. Tik tai aš net nežinau kokius, nes jisai pas nesako kokius. Gal jūs žinote, į kokius ministrus jis nori? Nežinau, nepasakysiu, kur jisai nori, bet šiaip logiškai galvojant, matyt, jeigu tai yra meras, tai ta pozicija, kuri susijusi yra su savivaldybėm, nu tai varamas atrodytų logiškiausia. O tai jūs partijos sudarinėjant, tai atrodo. Bet to jis yra teisininkas. Bet čia, kad jūs, kai sudarinėjant sąrašus partijoje, priiminėjami sprendimai, jūs neišsiaiškinat tokių dalykų, nesikalbat su žmonėm, ar tu būsi Seime, ko tu nori, kokiu pagrindu tada yra žmonės įtraukiami. Ne, tai žiūrėkit, jeigu žmogus... Nes Tubis yra 22 sąraše, tai nėra nulis šansų patekti. Eina į sąrašą. Nu, turbūt mes visi darom prielaidą, kad žmogus susikloščius palankiom aplinkybėm, jisai jeigu bus atsidurs Seime. Nu, bet vėlgi jisai tą deklaruoja, jisai sako, kad jisai kokios jisai pozicijos norėtų. Ministru netapsi, jeigu ta politinė jėga, kuri žinoma gali deklaruoti, deleguoti ministrus, jeigu jinai nebus valdančioji daugumoj. Nu, tai yra tam bet, tikra logika sprendimuose. Bet, pavyzdžiui, ponas Tubis iš viso net jau ministro posto nebenori, o prisiminkime, kiek buvo vargų, kiek ten su VRK iššūkių dėl tam tikrų teismų vykstančių procesų. Ir dabar po pusantrų metų sako, jeigu ten visai normalus Seimas susiformuos, aš išeisiu. O tai paskui 27 metais, kai jau Seimo kadencija persiris į kitą pusę, jisai jau tada vėl į merus susiruoš, kad neliktų be darbo. Žinokit, aš už Kęstutį negaliu atsakyti. Nes matot, kokia žinutė yra siunčiama, kad yra įrašytos pavardės į sąrašą, bet žmonės nelabai gali tikėtis tų žmonių paskui Seime. Arba kaip tik jie gali nebesitikėti mero pozicijoje, nors ką tik prieš pusantrų metų pasakė. Čia vėl matot, yra dilema, nu, ir dilema, ir nedilema. Nu, tiesiog yra toks, taip jau susiklosta, kad vieni rinkimai yra paskui kitos, ar ne? Ir politikai juose dalyvauja vargšai politikai, iš eilės, dažnas rinkimų kalendorius. Ir tada jau rinkėjas nusprendžia,
Jeigu rinkėjui atrodys, kad Tubis yra nuostabus meras, gal jo nereitinguos ir jisai nebus tiesiog Seime. Bet čia sakau, aš negaliu už Kęstutį atsakyti. Supratom. Taip, dabar norėtume apie koalicijas, nes čia irgi labai svarbu, po rinkimų bus tos derybos. Valstiečiai ir žalieji, su kuo mato galimybę dirbti koalicijoje? Mes jau girdėjom iš pono Karbauskio, kad su Skverneliu sunkiai to koalicija įsivaizduojama. Pirmiausia, reikia rinkimus laimėti, kad galėt kokią nors koaliciją formuoti. Bet tikimybė, kad jūs frakciją turėsit yra. Ir rinkėjom reikia pasakyti, kokie yra planai, kur yra linijos, su kuo eisit, su kuo neisit. Tai kai ką mes jau ir esam pasakę, esam minėję, kad su socialdemokratais matytumėm galimybę dirbti, jo labiau mes esam tokį ir patirtį turėję. Aš manau, kad ir Lietuvos Lenkų rinkimų akcija Krikščioniškų šeimų sąjunga, kuri irgi yra buvusi, politikai yra buvę koalicijoje ir dirbę kartu, ir ministrė yra buvusi, Rita Tamašūnienė. Irgi, jeigu jie būtų Seime, irgi galima būtų šnekėtis. Dėl demokratų vardan Lietuvos, aš suprantu, dėl ko tas apsižodžiavimas yra ir dėl ko yra sudėtinga kalbėtis, bet ir jūs, aš manau, suprantat, ar ne? Yra Skvernelio ir Karbauskio nesutarimai. Ne tik, nesuveskim visko į du žmonės. Yra daugiau žmonių frakcijose, kurie turbūt kiekvienas savo kažkokias nuoskaudas jaučia ir politikai irgi yra žmonės. Nu taip, mes lyg ir turėtumėm peržengti kažkokią asmeniškumą galvodami apie platesnį kontekstą ir aš manau, kad taip ir būtų. Jeigu jau nebūtų daugiau kažkokių galimybių, aš manau, kad tikrai ne vienas iš tų paminėtų politikų, nei Ramūnas, nei Saulius nebūtų tokie, kurie veiktų prieš valstybę ir nesėstų, nesišnekėtų. Tada... Bet žiūrėkite, aš turėsiu jūs šiek tiek dabar pertraukti, atsiprašau, kad tai darau, bet aš čia norėčiau pacituoti patį partijos pirmininką, tą aktyvų politiką. Taip. Ir jis sako, jeigu Sauliaus Skvernelio nebūtų, supras gal, bet toliau mes tiesiog negalėtume turėti su šiuo žmogumi ką nors bendro. Tai reiškia labai konkrečiai išskiriamas vienas demokratų žmogus, su kuriuo Ramūnas Karbauskis negalėtų turėti nieko bendro, o jūs, nežinau, taip išeina, kad gal galėtumėte turėti ir kaip čia suprasti? Nu, aš turėjau 4 metus bendro, jis mano vadovas buvo vyriausybės vadovas, tai teko dirbti ir per sunkius laikus praeiti. Sakau, aš suprantu visas nuoskaudas ir jos yra natūralios, nes tikrai žmonės jaučiasi ir palikti, ir išduoti, nes nu, jeigu jau nori nuo kažko atsiskirti, tai daryk tą per rinkimus, laimėk atskirai, nu tai ką dabar ir turės galimybę parodyti. Bet žinot, kai visa partijos struktūra, žmonės skyriai dirba, išrenka ir tada tu pasakai, kad nu neturim čia, mes su jumis jokių reikalų, nieko bendra. Tai tikrai tos nuoskaudos niekur nėra dingę. Ir tas išdavystės jausmas, jisai yra gyvas. Tai va, klausimas, kiek konstruktyvus darbas tokiom aplinkybėm įmanomas būtų? Aš manau, kad politikai, kai yra kritiniai momentai, jie visgi peržengia asmeniškumus ir šnekasi. Aš manau, kad peržengia. Yra kartais visai būna. Nu, visai būna, bet aš manau, kad tikrai, jeigu bus toks poreikis, politikai sės ir šnekės. Nes aš ką noriu jūsų dar patikslinti. Aišku, bus linijos tam tikros brėžiamos, tai yra balsavimai, tam tikros nuostatos, nes pas demokratus yra žmonių, kurie yra liberalių pažiūrų. Taip. Lygiai kaip ir yra labai tokių konservatyvių pažiūrų iš mūsų išėjus. Taip, tai tie liberalai, vadinkime, taip sąlyginai ir buvo iš partijos jūsų išmesti dėl to, kad balsavo atitinkamai. Bet žiūrėkit, kur aš dar noriu truputėlį padėlioti tą visą konsteliaciją. Nemanau, Šrane, čia ir Ramūnas Karbauskis yra pasakęs, kad nesuprastų, kaip galima su jais dirbti. Demokratai ne. Tai faktiškai jums lieka socdemai. Ir dar neaišku, kai baigsis Lietuvos Lenkų rinkimų akcija Krikščioniškų šeimų sąjungai. Mhm. Šito neužtenka. Jūs negalvojate, kad jau jūs patys save pasmerkėte opozicijai? O nu, save jūs, aišku, dar pasmerkėte jau Europos parlamento nario darbui. Nemanau, žinokit, kad mes kam nors pasmerkėm. Galų gale tas, nu, vat, kaip jūs ir sakot, rinkėjų yra svarbu žinotas ir deklaravimas dėl ko ir kas. Tai
turbūt ir tiem politikams siunčia tam tikrą žinę, galbūt pagalvoti, su kuo jie galės būti, jeigu jie toliau tęs vat, vienokią ar kitokią politiką, nes ir politikai keičiasi, jie nu, ir savo retoriką, ir savo nuostatas galigi koreguoti, ar ne, suprasdami, kad nu, tiesiog jeigu tu užsispiriant kokio nors vieno dalyko, tai gali būti taip, kad dėl 1% tu nepadarysi 99%, ar ne? Tai aš manau, kad sveikas protas anksčiau ar vėliau nugali ir politikamgi svarbiausia yra savo programą įgyvendinti. Tai su kuo ją galėsi įgyvendinti, su kuo galėsi susitart, bus aišku tik tai po rinkimų. Taip, dėkoju. Dabar vėl trumpa pertrauka, po jos pratęsime pokalbį. Tęsiame laidą Pagauk politiką ir toliau kalbame su Aurelijumi Veryga. Likęs laikas programai, tai ir pradėkime nuo tam tikrų programinių nuostatų. Bandžiau klausti jūsų ir šiek tiek partijos pirmininko prisipažinsiu, bet kadangi negavau labai aiškaus atsakymo, pabandysiu ir jums tą klausimą užduoti. Jūsų programoje yra įrašyta, kad vyro ir moters kuriama šeima kaip visuomenės ir valstybės pagrindas, o ne su prigimtimi nederančios ideologijos. Galite pasakyti, kas yra tos su prigimtimi nederančios ideologijos, nes perskaičiu šitą vietą atrodo, kad pavyzdžiui, homoseksualų žmonės yra ne dėl prigimties homoseksualus, o nežinau, dėl kažkokių keisčiausių dalykų ir kad jie ne visai čia kažkokie žmonės normalūs. Tai aš, aišku, taip šiek tiek šaržuoju, bet man liko labai neaiški šita vieta, nes, žiūrėkit, net jūsų ir programoje sakoma, kad religijų įvairovė galima, ją reikia puoselėti ir jai neprieštarauti. O tarsi prigimties įvairovės jau nėra. Galite paaiškinti šitą situaciją? Ką jūs norėjote tuo pasakyti? Tai vėlgi, jeigu mes kalbam apie prigimtį, turbūt mes jos nepakeisim. Ir yra homoseksualių žmonių, dėl ko jie tokiais gimsta, no, mes negalim šiandien pasakyti ir turbūt niekas per daug negali to atsakyti. Bet mes nenusiaurinkim klausimą, čia yra ne tik apie homoseksualumą, yra dabar visas spektras jau atsiranda klausimų, kur klausiama, nu ne klausiama, gal teigiama, kad žmogus lytį gali keisti, gali būti galbūt ne tik tai suprask žmogus, bet gal ir kažkoks trans gyvūnas, gal dar kažkokių dalykų. Ir čia jau nebėra kažkokia mokslinė fantastika, bet yra realūs dalykai. Dabar visai nesenai atsimenat buvo toks, nu čia gali visai vertinti, gal smagiai paskaityti tą straipsnį, o gal rimtai pažiūrėt, kur aprašoma istorija, kur moteris įsimylėjo į lėktuvą ir norėjo su juo susituokti ir gyventi angarę. Ne, nu tai, nu, gali būti visokių variantų. Jo, bet čia, žinot, būna žmogus yra su savim susituokia ir paskui su savim išsiskiria, tai mes čia galime prisiskaityti visokių įdomybių. Taip, va čia ir yra esmė, kad jeigu nenusiaurintumėm tik tai iki vienos kažkokios euros grupės, ką mes kalbam apie prigimtį, tai yra apie šeimą, apie santoką, kurioje gimsta gyvybė, apie vaiko teisę turėti abu tėvus, apie konstitucijoje įtvirtintą santokos apibrėžimą, kad tai yra santoka tarp vyro ir moters. Ir čia ir kalbam apie tos prigimtinius dalykus. Va čia tai ir yra čia turima galvoj. Nes aš galvoju, jeigu, pavyzdžiui, žmogus jau ir suaugęs, tai kuris jau gali visai save įsivertinti ir vis tiek jis jaučiasi, nevadinkime taip, visiškai gyvenantis ne savo gyvenimą pagal savo prigimtį ir nori keisti lytį. Ar tikrai mes galime sakyti, žiūrėk, bet čia ne pagal tavo prigimtį? Jo, bėda yra ta, kad turbūt mes čia nesutarsim šitoj studijoje ir turėsim skirtingas nuomonės, ar lytį galima pakeisti. Va čia yra klausimas. Mediciniškai turbūt yra tie procesai vykdomi. Nu, mediciniškai galima ką nors nupjauti ar prisiūt. Galima, na, bet žmonės keičia, yra preparatų prileisti, tam tikrų medicininių galima prileisti taip. Hormonų, kurie turi žalojantį labai poveikį, žmonėm nėra lengva su jais gyventi. Mes suprantam, bet tai yra žmonių pasirinkimas. Žiūrėkit, mes galim, ne į mediciną čia turbūt klausimas orientuotas. Bet čia ir yra medicininis, bet yra klausimas. Ir prigimties tas klausimas, jeigu žmogus sako, kad aš nesijaučiu va tuo, kuo mane bando sociumas padaryti. Tokio amžiaus, kokio aš esu.
arba aš dar kažkuo nesijaučiu. Bet čia turbūt amžius yra neprigimties dalykas. Arba aš nesijaučiu kažkuo savo profesijoje, kuo aš esu ir aš pasiskelbiu kažkuo, kuo nesu. Žodžiu, yra daug visokio aplinkybių, kur neaišku, kur yra nu, kažkokia riba nubrėžiama, kur yra galas ir čia nėra tiesiog sutarimo. Bet jūs čia labai plačiai tą prigimtę. Bet žinokit, labai plačiai, nu, gal profesija ne pats geriausias dalykas, bet žmonės, žinot, gali įsivaizduoti, kad jie yra kažkuo, kuo nėra. Nu, yra, čia jau medicininiai dalykai, ar ne, aš galiu įsivaizduoti, kad aš esu valstybės vadovas. Bet žiūrėkit, jau čia, kai kalbam apie šeimą, kaip taip. Pas jūs įvardėjama, tai gal čia nesusijęs su profesija? Su profesija ne, bet su lyčių keitimai, su surogacija, su galimybe taikyti pagalbinį apvaisinimą nesusituokusiom vienišom moterim, yra susiję. Yra prigimtis, juk moteris gali gimdyti? Ir viena būdama. Ir dar pagalbinio apvaisinimo būdu. Taip. Ir yra kitas momentas, nesusituokia vyras ir moteris. Taip. Prigimtis leidžia gimdyti ir susilaukti vaikų, tačiau pagalbinio apvaisinimo paslauga jau čia yra stabdoma, reikalaujama susituokti. Ir jūs viešai būtent palaiko šitą poziciją, kad turi būti susituokę. Nes čia jūs žiūrėti aš pasakysiu, kodėl palaikau. Dar dėl ko, kad kai jūs kalbėjote apie, pavyzdžiui, pandemiją, jūs sakėte, reikia atkreipti dėmesį visuomenės nuotaikas. Taip. O dabar, vat, pavyzdžiui, mes matome labai daug nesusituokusių porų ir kad tas santuokos institutas keičiasi, pavadinkime, ir požiūris į jį keičiasi, o va čia jau jūs nenorite kažkaip daryti tokio, nevadinkime taip, kažkokio prisitaikymo prie besikeičiančios visuomenės. Matot, klausimas, ar mes norim prie to taikytis ar ne ir kas iš to būtų. Jeigu mes pripažįstam, kad demografija yra problema, ir mes norim kažkokiu būdu tą problemą spręsti. Mes galim, aišku, nesutart dėl būdų, dėl kelių, kaip tą padaryti. Bet turbūt sutiksit, kad nu, poroj, kurioj, nežinau, ar vyras, ar moteris, netgi nedrįsta įsipareigot vienas kitam, bet norėtų įsipareigot vaikui, ar ne, kuris... Tai žmonės santokos instituto nepripažįsta gal tiesiog nu, ir viskas, o ne vienas kitam neįsipareigoja. Kodėl jie jo nepripažįsta? Kai klausiu žmonių, kodėl jūs jo nepripažįstat, kas yra įvardinama kaip priežastis? Kad jį yra sudėtingiau nutraukti tą institutą, santokos, ar ne? Tai reiškia, žmonės tam tikra prasme, nežinau dėl kokių priežasčių, projektuoja kažkokį tai nesaugumą tais santokoje, ar ne, ir mes užuot, nu, jūs kaip sakot, visuomenės nuotaikos, vat aš nežinau, tiesą sakant, visuomenės nuotaikas, jeigu mes paklausinėtumėm ir pamatytumėm, aš gal ir nesumatęs tokių apklausų, kiek jų pasisakytų visgi už santokos institutą, kiek pasisako už ten partnerystės ar kažkokius lengvesnius institutus. Tiesiog mes patom faktus, ar ne, kiek žmonių, kad žmonių nemažai gyvena. Bet mes matom ir kitą faktą, kad vis mažiau ir mažiau vaikų gimsta. Kitas dalykas, galbūt, kas antra pora išsiskiria, tai mes tą irgi matome. Bet ar tai yra sėkėmybė? Bet žiūrėkit, jūs žinoma, kad ne. Tai vat mes ir šnekam apie būdus, gal jie nėra tobuli, tie mūsų siūlomi būdai, gal kas nors pasiūlys kokį nors geresnį. Bet jeigu mes sugebėtumėm pasiūlyti žmonėm nu, tam tikras garantijas didesnės galbūt tiem, kurie stengtųsi išlaikyti santoką. Aišku, jų visų neišlaikysi. Čia yra utopija, turbūt niekur taip nepadarysi. Bet jeigu žmogui pasiūlai galimybę, kažkokią psichologinę pagalbą, nes visi mes keliaujam per krizes. Ir jeigu pirmai krizei pasitaikius yra paliekama mama su vaiku viena, nu, tai aišku, kad jinai neturės ten tų trijų vaikų, jeigu jai vienai reikės eiti per teismus ir rūpintis. Tai užuot medijavus, užuot padėjus, mes siūlome mechanizmus, kaip lengviau nutraukti santoką ir panašiai. Supratau. Gerai, keliaukime turbūt jau prie ekonominių šiek tiek klausimų. Programoje pažadų tikrai labai daug yra. Jūs siūlote 13 pensiją. Kiek 13 pensija pareikalaus pinigų iš biudžeto? Aš dabar tiksliai nepasakysiu, bet jeigu gerai pamenu ankstesnius skaičiavimus, buvo, man atrodo, apie 200 milijonų eurų skaičiuota. Čia dar ankstesnių metų. Taip, nes jeigu dabar mes galvojame, kad apie pusę milijono, man atrodo, yra gaunančių pensijas ir jeigu vidutinė pensija 600, tai mes jau perkopėm ir 300 milijonų. Na, vėlgi, bet aš vidurkį tik tai padauginau, tai gal pagal grupės reikėtų dar išdėlioti, bet mes kalbam apie ne vieną šimtą ir tikėtina apie 300 milijonų. Iš kur jūs juos paimsite?
Mes ten pakankamai aiškiai rašom, iš kur mes planuojam jas paimti. Tai kad ne, o tame reikalas, kad Man jūs rašote atrodo, apie šešėlį. Buvo, ne tiek. Apskritai jeigu jūsų programoje apie... jau tai pastebint daug yra pažadų be jokių Taip. Paaiškinimų, kur kyla klausimas kaip, o Nes mokesčių planas? Daliai jūs kaip tik neskyrė dėmesio dėl to, kad jūs pasakėte, kad šešėlis, o ir tik tai jau iš jūsų partijos pirmininko Igno Vėgėlės aš girdžiu apie sodros rezervą. Taip, nu tai vat... Nespėjau prasižiuoti, bet... Ne programoje, bet iš jų išgirdau, taip. Aš kažkaip galvojau, kad gal ir programoje yra, bet gal ir klistu, gal ir yra praleisti ir Arba nerašyta. Arba kažką irgi galėjau praleisti. Bet kiek atsimenu, kad mes turėjom rašyti į programą, kad būtent iš sodros rezervo galima tą padaryti, būtent apie 13 pensiją, jeigu mes šnekam, nes tai yra nu, toks vienkartinis per metus išmokėjimas. Ir rezervas jis ten yra tikrai nemažas, pakankamai sukauptas, nu kaip ir sveikatos. Bet žiūrėkit, rezervo tikslas yra jį išleisti ar pasiruošti krizinėms situacijoms. Nes šito rezervo, pavyzdžiui, vat, jeigu yra kalbama apie 2 milijardus, 2 Taip. Milijardai pensijoms yra per pusę metų išleidžiami. Tai ar mes tikrai galim taip lengvai viską išleidinėti, jeigu paskui atėjus krizei vėl reikės tada ką, pensijas karpyti? Visko nereikia išleisti, jis labai teisingai sakot, bet 300 milijonų ir 200 ir 2 milijardai, nu visgi nėra viskas, ar ne, čia netgi ne pusė yra. Tai matot, kad jūsų kolegos siūlo dar 2 milijardus išleisti, kitą dalį dar pensijas padidinti ir dar šeimoms auginančioms vaikus sumokėti. Jo, tai visa kita turi būti tvariai dengiama tam tikrom pajamom, tai tas, kas yra... Tai jūs ne visai pritarėte yra... Igno Vėgėlės pozicijai paimti 2 milijardus, išdalinti pensininkams ir... Visų nereikia išleisti, todėl kad okay. kitais metais turi būti pajamos. Nu, tą mes visi suprantam, ar ne, kad jeigu dabar išleidai ir kitais metais neturėsi, tai nelabai čia gausis. Bet aš manau, kad skaičiuojant, 13 pensiją tikrai galima padaryti, šeimom tam tikrus mechanizmus irgi galima padaryti, nes tai nėra vėlgi milijardinės išlaidos, o pajokaudamas aš priminsiu, atsimenat, kaip manęs dabartinė premjerė klausė, kai aš buvau sveikatos apsaugos ministru, Kai mes turėjom PSDF rezervą, ten berods 300 milijonų eurų, sakė, ar jūs tik nekokiai čia pandemijai ruošiatės. Ir dabar ten yra 600 milijonų eurų. Tai užteko pandemijai, ten, man atrodo, gal kokie 150 panaudoja iš sveikatos. Tai reikia protingo rezervo, niekas nesako, kad tikrai reikia viską iki paskutinio euro išleisti. Bet tas rezervas vis tiek, nu, jis turi būti proto ribose, nes tai yra bet jau sumokėti pinigai žmonių. Jūs be šito dar siūlote ir PVM būtiniausiams maisto Taip. Produktams mažinti. Jūs esate paskaičiavę, kiek irgi tai neleis surinkti lėšų į biudžetą dėl to, kad PVM-as vienas pagrindinių yra šaltinių į biudžetą. O va čia yra, matot, klausimas, kiek tai iš tiesų neleis surinkti, o kiek leis kaip tik galbūt tam tikrus Daugiau. Rautus pasukti iš kaimininių valstybių, kur mūsų bendrapiliečiai mėgsta nuvažiuoti, ypatingai kas prie sieno su Lenkija gyvena ir Lenkai taikė tokią praktiką, jinai buvo pakankamai patraukli, traukdavo tikrai nemažą srautą, tai neišeina čia tokia visiškai matematika kselinė, nes dalis žmonių tada tiesiog tos produktus pirks čia. Gerai, jūsų įsivaizduojama tą principą suprantam ir dar klausimas, jūs įsirašę ribosime alkoholio tabako vartojimą, tai galite atsakyti trumpai, ką jūs dar norite uždrausti? Labai jau pagarsėjot su šitais draudimais. Sutinku, kad turiu užsidirbęs tam tikrą reputaciją, nepabėgs aš jau jos turbūt per savo gyvenimą. Tai nebūtinai ką nors uždrausti reikia. Yra darbų, kurie nėra dar padaryti, yra informavimo tam tikros priemonės nepadarytos, pavyzdžiui, alkoholinių gėrimų žymėjimas. Tai yra informacija apie onkologinius sukeliamus susirgimus, kad žmonės geriau tiesiog suprastų orientuotusi. Tai vienas darbas nepadarytas. Kitas darbas, kurio šita vyriausybė bereikalo nepadarė, nors galėjo pasinaudoti dabar, kai labai reikia pinigų gynybai, taip ir nepavyko jiem išlaikyti net tam pačiam lygį įperkamumo šitų prekių. Jų įperkamumas nuolat auga. Tai net didėjant akcizui, gyventojų pajamos auga daug daugiau, negu brangsta šitie produktai. Tai reiškia, valstybė net neišnaudoja šitos galimybės paliktam pačiam lygį, nerizikuojant jokiom kontrabandom ir niekuo, ir paimti tuos pinigus ar gynybai, ar dar kažkam reikia, tai yra akcizų tai politika. Tai kaip mes girdim po šitų pažadų tokie užvelnesni dalyko, ne dar nauji draudimai. Nu, pasakysiu tokį slebėsi. Griežtą, kurio, tiesą sakant, siūliau, bet nepavyko mum padaryti. Aš tikrai norėčiau, kad kolegos pasvarstytų dar kartą apie elektroninių cigarečių draudimą. Visišką.
Tai yra, kad jų neliktų apskritai Lietuvos prekybai. Taip, tai va, tai jau būtų draudimas. Taip, ačiū ponia Veryga, kad dalyvavote laidoje. Su jumis buvau aš, Greta Klimkaitė, Rima Urbonaitė. Ačiū, Greta. Ačiū, Rima. Ačiū ir jums žiūrėjusiems ir iki.